Mes esame teatro rūmose, kurie atsivėrė lankytojams 1913 metais, kai Vilnius, Lietuva, vis dar tebebuvo Rusijos imperijos sudėtyje. Šis teatras nėra seniausias Vilniuje. Jei kalbėtume apie teatrą kaip reiškinį, apie teatrą kaip miesto institucijos veiklą. Nes kaip tik dar 18 amžiaus pabaigoje, iki lemtingojo abiejų tautų respublikos padalijimo, Vilniuje, Vilniaus magistrato iniciatyva, taigi dar buvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kaip tik 18 amžiaus pabaigoje įsikūrė pirmas Vilniaus miesto teatras, kuris ir pradėjo tą miesto teatro erą, būtent miesto. Jis veikė visą 19 amžių, veikė ir 20 amžiaus pradžioje iki pat Pirmo pasaulinio karo. Taigi veikė ir tuomet, kai iškyla ir šie rūmai. Bet šis teatras, šitie rūmai yra pirmas pastatas Vilniuje, specialiai projektuotas teatrui ir tik teatrui, ir projektuotas kaip atskiras pastatas, nes iki tol ir jam atsiradus dar vaidinta ir kitose Vilniaus vietose, būtent pritaikytose teatrui patalpose. Taigi jis yra pirmasis specialiai teatrui taip susiklošęs aplinkybėm. Jis buvo pastatytas už Vilniaus Lenkų bendruomenės lėšas. 20 amžiaus pradžioje teatro pastato klausimas, pastato atskiro teatro pastato Vilniuje klausimas buvo išties labai opus, nes to minėto mano jau Vilniaus miesto teatro scena, o tuo metu tai buvo pritaikyta spektakliams Rotušės erdvė, scena jau nebesutalpino visų, kurie tuo metu jau galėjo parodyti ir savo spektaklius. Nes, tarkime, 20 amžiaus pradžioje Vilniaus miesto taryba buvo suteikusi leidimą rodyti spektaklius netgi dviem profesionaliom trupėm. Taigi, vat, Vilniaus miesto teatro scena buvo dalyjamasi su kita Lenkų profesionalia trupė, kuri 4 sezonus iš Lenkijos atvykusi taip pat rodė spektaklius. Tai buvo Lenkų aktorės, žinomas garsios Lenkų aktorės Nunos Mladžiežovskos vadovaujama trupė. Ir reikia turėti galvoj, kad kai 1904 metais buvo pagaliau nuimtas draudimas lietuvių kalbos, spaudos draudimas, jau šitoje teatro scenoje, toje pačioje Rotušėje, Vilniaus miesto teatro scenoje, spektaklius rodė ir mėgėjai, jau drąsiau keldami galvą, ir lietuviai, ir žydai, ir dar turėkim galvoj gastrolierius, kurie atvažiuodavo gastrolėms į Vilnių ir gausiai atvykdavo ir trupės, ir aktoriai, ir operos dainininkai, nes tai buvo teatras ir dramos, ir muzikinis. Va, tai jau visi tikrai netilpo į tą Vilniaus miesto teatro sceną. Viena tokia detalė buvo itin svarbi, kuri visą šitą situaciją jau darė nebepakenčiamą ir teatralams, ir žiūrovams. Nes Vilniaus miesto teatro, pavyzdžiui, nu, profesionaliai tuomet veikiančio rusakalbio tuo metu teatro, aktoriai nemėgdavo pasirašyti sutarčių, kuriuose būdavo tuščios dienos. Taigi, kai šitą salę, ne šitą, o Rotušė esančią salę, užleisdavo kitiems, tai jie su visais rekvizitais, su įmanomam dekoracijom, kostiumais turėjo keltis į kitą vietą spektaklį rodyti. Ir tas važinėjimas ir kilnojimas jis jau darėsi tikrai sunkiai pakenčiamas ir neveltui Vilniaus miesto taryboje, vat, kai ten galėjo pasisakyti įvairūs atstovai, inteligentijos atstovai, tai Vilniaus miesto teatro direktorius tuo metu, 7 paskutinius metus iki Pirmo pasaulinio karo, buvo Jevgenijus Beliajevas, aktorius ir dirigentas. Jis būtent ir yra išreiškę savo labai kritišką nuomonę, sakydamas, kad gėda Vilniui, kuris laikomas teatriniu miestu, neturėti savo atskiro pastato teatrui. Taigi, tas klausimas atskiro teatro pastato statybos
vat, prieš atsirandant šiam teatrui Pohuliankoje, ypač suaktyvėjo maždaug 2-3 metai iki jam atsirandant. Tai buvo 1910-11 metai. Problema didžiausio kėlė lėšus, nes Vilniaus miesto biudžetas, kaip išaiškėjo, nebuvo toks didelis ir pakankamas be paramos pastatyti teatro rūmus. O ta parama galėjo ateiti iš įvairių, kaip sakyt, vietų, iš įvairių kanalų. Ir iš centro, turiu galvoje, Sankt Peterburgą, neskubėjo niekas tos paramos teikti. Įdomu tai, kad Vilniaus spaudoje galima buvo susipažinti su detaliai išdėstytomis ir išviešintomis spaudoje visų tokių vačių svarstymų, kurie vyko Vilniaus miesto taryboje posėdžių metu. Detalės ir pasisakymai Vilniaus spaudoje. Ir vilniečiai labai labai įdėmiai viską skaitė, aktyviai dalyvavo šitam procese ir netgi pasakydavo labai tokias kritiškas mintis, kurios irgi pasirodydavo spaudoje viešai. Tai tarkim, renkantis vietas, o jų buvo net keletas, galvojama apie keletą vietų. Na ir viena iš tokių vietų buvo numatyta Puškino skveras, jeigu taip, čia buvo ta vieta arčiau Bernardinų, arčiau dabartinės Barboros Radvilaitės gatvėje, va toje vietoje. Bet Vilniuje nuo seno, beje, kaip ir dabar, dėkui Dievui, buvo saugomi medžiai ir tikrai rūpinosi vilniečiai, kad nebūtų iškirsta per daug žalumos, per daug medžių. Na ir tokie vat, mylėtojai žalumos Vilniaus yra išreiškę tokią nuomonę savo spaudoje apie tai, kas buvo svarstoma apie šią vietą, tą, kurią aš minėjau, Puškino skverė. Ir štai jie rašo, nejau neatsiras ne vieno taryboje, netgi taryba įmama į kabutes, reiškia, nu, miesto tvarkymo taryba, Vilniaus miesto tvarkymo taryba. Nejau neatsiras ne vieno, kuris suprastų, kad iškirsti parką dvokiančio miesto centre yra daugiau nei nusikaltimas. Jau galanda kirvi rinktas vietinės savivaldos narys Antonovič, godžiai žvilgčiodamas į prabangės guobas, sidabrines tuopas ir grakščius kaštonus Puškino skverė. Dar vienas miesto tvarkymo patronų posėdis ir bus nuspręsta tuo pačiu iškirsti ir botanikos bei Bernardinų sodus, išrinkti seną Gedimino pilį ant pilies kalno. Tai bus ir medienos, ir plytų statyti parduotuves, o virš jų teatrą. Nes buvo projektuojama kaip tik teatrą statyti tokį, kad pirmam aukšte veiktų dar parduotuves, restoranas. Tai toks vat, pasisakymas vilniečių rodo, kad na, tikrai jiems tas klausimas irgi rūpėjo. Vilniaus miesto statybos reikalų taryboje konkursas atskiram teatro pastatui buvo skelbtas ir 10-ais, ir 11-ais metais, ir tuomet buvo nustatytos tokios sąlygos, kurių beje ir vėliau daug maž buvo laikomasi, ir kitų konkursų metu. Žiūrovų salė 1000 žiūrovų sutalpinanti, visa statyba, kad sutilptų maždaug apie į 200 tūkstančių rublių samatą, bet neįskaitant dekoracijų. Vat, ir statyba buvo numatyta netgi 1912 metais. Tai čia Vilniaus miesto tarybos sprendimas toks. Į šią komisiją, į tokias vat, komisijas, konkursinės komisijas, buvo renkami ir kviečiami maždaug 5 žmonių komisija. Ir šitais metais, pavyzdžiui, Vilniaus miesto tarybos reikalų konkursė skelbtame 10-11. Konkursų žiūri komisijoje dalyvavo kviestas žinomas dailininkas Ferdinandas Ruščicas ir taip pat tuo metu Vilniaus miesto architekto pareigas ėjęs Vaclovas Michnevičius, kuris po to vėliau ir laimėjo tą konkursą, pagal kurį iškilo šitie rūmai. Vaclovo Michnevičiaus to paties projektas 1910 metais ir buvo patvirtintas Vilniaus miesto taryboje kaip
laimėjęs šį konkursą. Bet aplinkybės klostėsi labai nepalankiai. Vat miesto salė, dabartinė filharmonija, užsidegė, vyko gaisras, kurio rekonstrukcijos projektą taip pat darė Vaclovas Michnevičius. Vilniaus žemės banko paskola vėlavo. Taigi šitas sustojo, šitą galimybę pastatyti tą pastatą. Bet tuo metu, vat, tarkime, Lenkų bendruomenės vardu jau 1911 metais minėtojų Korvin Milevskio, Bogdanovičiaus ir Zaveckio, taip, bendryje, skelbta konkursą, jau kaip Lenkų teatro statybą jie skelbė, ir už Lenkų bendruomenės lėšas surinktas rengėsi tą daryti, ir laimėjus Vaclovui Michnevičiui ir Aleksandrui Parčevskiui, Parčevskis irgi beje buvo gimęs Vilniuje, architektas, inžinierius, mokėsi Rygoje, Krokuvoje, bet tai jų dviejų projektas ir laimėjo galų gale, ir kadangi tas projektas buvo nustumtas, kaip sakyt, į ateitį galbūt neaiškia, o laimėjus šitam projektui, vat 1913 metais ir iškilo šitie rūmai. Tai tokia istorija šitų rūmų atsiradimo. Ir, kaip žinome, pirmas spektaklis tais metais ir buvo parodytas Jeronimo Morstino, 20 amžiaus pradžios Lenkų dramaturgo, drama Lelijos. Pradžioje, pastačius šios rūmus, Lenkų bendruomenė Vilniuje tikrai sunkokai sekėsi juos išlaikyti, dėl to, kad buvo nustatytos statybos klaidos, ir ne viena, ir ypatingai tas lietė interjerą. Ir metai po metų, galų gale, tik 1925 metais imtas labai rimtai rekonstruoti šitas teatras, interjeras buvo praktiškai perdarytas iš naujo, o baigti darbai 1927 metais. Ir tuomet statybų bendrovė perdavė jau Vilniaus miesto tarybai, bet Vilnius jau buvo, tai 1927 metai, kai Vilnius jau buvo Lenkijos sudėtyje, lenkiškojo tarpukario laikotarpis. Bet buvo perduotas jau Vilniaus miesto tarybai tuo metu, ir užtvirtinant dar sykį sąlygą, kad šiame teatre ne tik spektakliai, bet ir susirinkimai, paskaitos vyktų vien tik tai Lenkų kalba. Tokia sąlyga buvo užtvirtinta. Šešios trupės Lenkų tikrai rodė spektaklius iki 1939 metų. Bet po to šio teatro istorija susijusi ir su mūsų jau dabar veikiančių lietuvių teatrų, kaip sakyt, istorijomis. Nes keletas dabar veikiančių mūsų teatrų Vilniuje į savo istorijos knygą, kaip aš vadinu, gali įsirašyti tuos puslapius, kai jie čia irgi rezidavo. Tai pirmiausia Lietuvos nacionalinis dramos teatras, tai Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatras, labai trumpai Vilniaus jaunimo teatras. Na ir nuo 1986 metų čia vaidinęs Lietuvos rusų dramos teatras, kuris vat neseniai įgavo naują pavadinimą Vilniaus senojo teatro.